Jan Bauer. Uai, tu na, čia tai bus dabar. Kaip dabar čia taip? Čia ragas yra kiek? Kemp samus. Šit, nigga. Tai kiek visi supratot, šiandien atvarėm paupraudinti. Tai Norbė jau testuoja, ant kiek pajėgus yra su barius. Žiūrėsim, kas dabar bus. Šit, lyt pradeda. Ledukais varo, ar čia man tik atrodo? What the fuck? Bet dabar gali važiuoti, dėdė. Nu ten turėtų, nes tau tai ten ragas yra. Smigo. Na, reikėjo jums taip persirengti savo. Aš kas ir mes turėjau, turiu tos rūbus, tai galvoju, ai ne, čia ramiai bus. Dūri patys užsidaro. Kaip Rolls Royce? Šauk lenkimą, man atrodo mašinų nėra. Bet čia bus. Čia jau bus jau smagiau. Įdės pavos! Tik į žemę tasi, kas aš žinai, tipo. Nu, jeigu jis jau sėda, mums reikia įsibėgėti. Bamperio!
Nu, rekašiu varyk. Aš žinau, kaip apsirengiu šiandien. Nu, tipo. Ne, tai aišku, čia. Aš kamerą gavim per tešlą, čia. Jis da yra. Nori be savo šiltai mašinai. Skars. Nu, nori be dabar bus ragas, vėl buferį pamės. Speed and power. Manęs nenudauš tik tai. Blėt, galvą trenkiau. Įstoji, kiek įroviau. Kas atsargi? Kamerą reik laikyt. Ne, nors mėn, neišpūrim mašinas. Prakašto į plausimus dabar. Ta, tai visą plausimą. Po Kirchiru grįžti. Žinai, tas yra senas video, kur kažkai irgi ten Rusijai žinias filmuoja čiokas iš mėšto su veidu mėšlaikyti. Nu, skraido ten jo ir taip pat, nu, ten jau panašėja Ar rimtai? Dabar tie priekinis man. Svarbu, priekinis buferis yra. Jau, jau. Išvažiavimas pasivažinėtų praudant iš. Pirmas tas rimtesnis išvažiavimas. Kol kas normaliai. Jim Kahana čia buvo jau. Visai gerai. Normaliai. Tas entris geras. Nu toks on greičio, nu. Jeigu būtų manualas, rankinių, kad ir iš kortą. O, pala, ką ten pojimai? Atplovimas ten būtų. Tai gali būti, kad ir medį varysiu. Va toks laimytis. Visų ūgį. Parvalins geriau. Beat reduction, bro. Norbe duoda, eik savo, palai, ne, čia Norbe. Tai Norbe ir feikina visada, ne, jis vairuoja, žinok, niekada, jis tik tai iš lauką filmuoja Instagram story, o čia va, na, davai, davai, ir tarp, wuuu, ai, blemba parėjo. Я смотрю на него.
jeigu bet Ignas pasidarė, tai taip pat gali gauti. Tok, čia mes nenorime. Arba tik prasisirp. Ir susipoliruos. Nebuvo pas mūsų krusą buvo. Bybina, užtampė savo, tu bybina. Tai sveiki, kad net nusileisti į šeitį. Gesintuvo! Gal karteris prasikirtų ir viskas ant dūskė, žinai, bėga. Čia jaučiu psuknoj. O tai užsidėjo į lemputę? Ne, ne, aš žinau. O tu tepalo lemputė nešyje? A. Ne, tai kaip, tai tepalugi pilna, žinai, nu, sprogo. Kažkas. Čia tai gal niekur nedegs puikiai. Reik važiuoti į garažą. Kaip paskutinių važiavimų, kai visi. Na, reikėjo namo važiuoti. Dar vieną. Dar vieną pabandymą. Panašu dėžėse veliko. Jo. Norbe, norbe. Sprogo dėžė. Rek, aš sužinėjau, jūs normaliu buvo. Tuvas paėmė. O tai kodėl jį galėjo išpūst? Kažkas... Matyt, kai stuktelėjai apačiu. Nu, bet tai čia klausimas. Badai skylė? O, vyrai. Pusašys ar kas, ar matomis? Badai kaip skylė. Ir vidai. Atitrūkus dėžė. Na. Ai, visiškai atitrūkus? Aha, duon, pasižiūrėjau. Ten plyšo, sen, bet ten ar per dėžę plyšo, ar per kur? Per dėžės kožukas atitrūko nuo dėžės, va taip. Nu, to vis ne, ten blūžo, na, tu vaikai, tu vaikai, tu vaikai, Norbertai. Jūs... Na, tai kaip čia taip? Na, tu pisai, tai gerai. Tokie, atrodė, kad maišai atsidarė šiaip tiesą pasakius nuo tų dūmų visų. Mes
jis dabar tai nieko verta, žinai. Nu kaip? Vieną kalbą. Normaliai. Taip tikšt, biški, taip per važiuoglį, per viską ir taip ruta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 t
puslė tam, blėt, iš puslės išbėga. Aš turiu to skysto liumą, neišėti čia užtepti? Pasitkė padėtų, žinot. Arba okay, daktai pasko. Jo, ja, daktai. Laikyt. Įdomu, dar važiuoja, ar ne? Tai dėk postų, kurio čia, kad tipo, dėžės. Arba parduoti su baro, arba parduoti dėžę. Jo, jo.